Nesakyk, nykštų. Nu, kad nesakyk, kad visi mato. Matot? Sakykit, matai, kakė, makė. Juk kalėdos artėja, o ypač pačiai, nuostabiausiai, gražiausiai. Kakiai, makiai? Ne. Ne. Šiandien aš ne vienas. Tai va, kam tau reikėjo mano sandėliuko raktų apgavi, kad tas nykštukas, o tai kas dar su tavimi čia yra? Šiandien čia su manimi mano pagalbininkai, nykštukai. O jie gali su manim pažaisti? Ne. O tai tada jūs gal galit man padėti surasti mislėdėžę? Nu kas tokioj tavo netvarkoj gali surasti tą mislėdėžę? Reikia pirma susitvarkyti. Tai jūs tvarkykitės, aš per tą laiką einu paruošiu dovaną miesto princesei, tada taip vaikai gerai vate. Ant lentynų ir spindelės, nerandėtai ant svetelės, ryškau popilnas žingsniuoju, netvarka į maišą šluoju, šu, ki. Ir vaizdas kambarį netvarka, kur įsisukus rankos netvarkos, mykštukas reikalus, aš ten tik greitai netvarstelį susireido. Pasikliauk nykštuku, kai daiktai pastoja kelią, pasišiaušia man vazdelė, o kai tas mus pavys, tuščias bus jau kambarys. Nykštukai, vaikai, radau, pagaliau radau dovaną miesto princesei, pati gražiausia, bus jinai iš karto įsižieps. Kas čia? Kai man tavęs skambės, tai šiandien suripės.
vaikai iš tikrųjų balionai, kiek balionų! Aš tik visi vaikai, visi galėsim padovanot miesto princesį dovaną, pažiūrėkit! Vaikai, pažiūrėkit, kiek balionėlių! Nykštuk, ką čia darai? Tai kad ir aš jau neturiu balionėlių. Žinau, kas mane dabar išgelbėtų puikiausiai šitoje situacijoje. Jūs žinot, ar žinot, kas mane išgelbėtų? Kas? Mysledėžė? Taip, išgelbėtų, aš ir sakau, reikia man surasti mano mysledėžę. Nykštukai, padėkit surasti mysledėžę. Va, mano mysledėžė. Nykštukai, gali man padėti perskaityti? Žiemą ir vasarą tais pačiais rūbais. Žiemą ir vasarą tais pačiais rūbais. Eglutė, taukšt, o? Tiko, gerai, dar vienas, viskas. Lapų pasigailėjo. Šakas numetinėjo. Eglė, tiko vėl vaikai, tiko viskas, vadinasi, rasim žaidimą. Šokis ir ne bet koks, o rock'n'rollas, ar padėsit man vaikai? Tai šokam. Rankutės ir žuvainės, kad ir varno pašokinėja, šiltų. Makė. Aš buvau blogas neštukas, gražinu tau visas dovanas, tik jūs mane reikia gražinti, kad būčiau geras. Ar galime jau vaikai pasitikėti? Ir priimt atgal į savo nykštukų būrį? Gerai, vaikai. Ir pakeiskim nykštukai iš juodojo kepurę į raudonąją, tegul visi kartu nykštukai eina dirbti toliau. Priimkim šį nykštuką, jubileis kalėdų. Yes.
vienas sveikinimas labai būtinas, kad jinai įsižiebtų. Taigi, mero sveikinimas. Įsižiebs? Tikit? Jau bandom? Ar dar laukiam? O galime skaičiuot, galime skaičiuot? Tai palaukit, palaukit. Čia bus pati gražiausia eglė Lietuvoje ir pasaulyje. Netikit? Žiebiam. 3, 2, 1. Gražus, labai garsus dainininkas